pirmiausia, reikia pasveikinti vyrus, kad iškovojo pergalę, bet ta pergalė tikrai iškovota, kaip kažkas sakė, nėra sėkmės. Manau, kad sėkmė šiandien buvo mūsų rungtynėse. Jautis įtampa, nemačiau žaidėjų laisvumo žaidime, gynybui begalė klaidų. Džiaugiuosi, kad pabudo likus ten dviem minutėm mažiau. Tai buvo momentas, kai pradėjom žaisti krepšinį, grįžom energija, grįžo noras laimėti. Visos kita 38 minutės buvo ne krepšinis. A, paminėjo tas klaidas gynybė, daugiausiai buvo turbūt perimetre prie tritaškų linijos? Jie labai agresyvūs, jie atakuoja mūsų didelius, žaidžia, labai daug improvizuoja ir tas svarbus prieš tokio komandos susikalbėjimas, kuo mažiau rizikos, o mes tokie, kai kurie mano krepšininkai labai mėgsta rizikuoti, tai iš to išplaukė tikrai ne viena klaida, kur leidom jiem išsimesti tas tritaškius ir iš po krepšio sumesti šitai. Prieš tokios komandos negalima tokių klaidų daryti. Randy Culpepper šiandien taip šona banguoti, atrodė, kartais patraukia komandą, kartais ją gramzdina. Kaip jūs akimus atrodė šio žodėjo pasirodymas? Jisai toks ir yra. Jisai, kaip sako, mes jokaujam, svarbu jam daugiau įmest negu praleksti. Tai visi jį dabar atakuoja, tai yra natūralu, mes turim būti tam pasiruošę kaip komanda, valdyti tas rizikas ir jeigu jo diena, netrukdyti jam žaisti krepšinį. Buvo tas momentas, kai Džovanas Durhamas gavo ketvirtą pražangą, vėliau Rapolas Ivanauskas išsirpo ketvirtą. Kiek galbūt psichologiškai kenkia taip, kad niekaip tos penktos varžovų aukštūgiams nepavyko uždirbti? Nu, buvo tikslas jį užatakuoti, nes tikrai, kai su keturiom baudom žaisti trečią kėlinį, tai yra didelė rizika, bet jie irgi rizikuoja. Jisai turi aukštas rankas ir neblogas shot blockeris, tie metimai. Nepavyko prisimti ten, kur norėjom kamulio ir metimas per jo ilgas rankas irgi kai kuriais momentais nepavyko, tai dėl to ir manau, kad išliko jisai sausas. Pratesime metu jau turbūt psichologijos vaidina lemiamą vaidmenį. Čia vėl patirtis, manau, kad kas daugiausia žaidęs tų pratesimų yra, kas tuo metu turi didesnį pasitikėjimą savim, Tai aišku, manau, kad ta rodiklė šiek tiek buvo į mūsų pusę, bet vis tiek turėjom žaisti visi kartu. Nu ką, buvo superinės varžybos, sveikinam Pasvalį su pergale. Noriu padėkoti vyrams už kovingumą, už supratimą, kokios svarbios buvo varžybos. Aišku, gaila, kad gale taip prastai sužaidėm, kažkiek ir fortūnos nebuvo ir tos kvailos kelios klaidos išmušo mus iš vėžių ir paleidom galą. Ir aišku, dar reikia žiūrėti, kaip ten tas paskutinis metimas, lyg ir neaiškus buvo, kaip ten įvyko, bet pratesime irgi laikėmės, bet gale ne mūsų fortūna buvo. To pasikėjo pralaimėjom. A jeigu gerai supratau, dėl paskutinio epizodo rašto protestą, taip? Taip, yra parašytas protestas, nes teisėjai užskaitė metimą ir paskui nuėjo peržiūrėti ir kiek jie patys sakė, kad nėra aiškiai matomas video. Tai realiai, jeigu nėra aiškiai matomas video, turi palikti tą sprendimą, kuris buvo prieš tai padarytas. Jūsų nuomonė, kas nutiko ketvirto kėlinio pabaigoje? Patirties toka, žaidėjai galbūt per anksti pergalę patikėjo? Ne tai, kad per anksti, galbūt patirties toka, tokioj lygioj vietoj kamuolius praradinėti, keli žaidėjai buvom susistatę viską prieš tą spaudimą ir ten tik reikėjo į priekį paduoti pasą ir išlaikyti kamuolį. Nu, praradome ir jiems šipsoja kažkiek fortūną, iš karto po tų praradimų tritaškį gavom, tai negerai tokie dalykai. Vienu metu atrodė, kad irgi jau rungtynės tarsi slysta, Durhamo ketvirta pražanga, Ivanauskas neužilgo gauna ketvirtą pražangą. Kas padėjo tuo metu atsilaikyti ir išvengti tų penktų pražangų visų pirma? Nu, tai tas ir padėjo, kad paprašėm laikyti šalto proto, nedaryti baudų, tiesiog geriau atstovėti tvirčiau ir nešokinėti, kur nereikia. Ir tas kažkiek pavyko, aišku, gavom ten kelis taškus iš pokrepšio, bet atsilaikėm tą dalyką.